Birželis. Pasidarykite trumpas atostogas, kaip įrodymą turite įdėti jūsų poilsiaujančių nuotrauką Facebook. Einam užduoties vykdyti. Parodyk, kokią kepurę pasidarei. Nu, neįdėt. Atvažiavom į parką ir eisim 12 kilometrų aplink ežerą. Palinkėkit mums sėkmės. Va, gali sutikti lapių. Bijai? Nori dar eiti? Nebenoriu. Pradėjom eiti nuo čia. Tai ėjom. Ne taip. Ėjom čia. Tai esam čia ir ėjom čia. Ir liko eiti čia. Taip. Einam ledų nusipirkti. Tu nori ledų nusipirkti? Su arba nori. Thank you. Thank you. Have a nice day. Thanks. Skanaus mums. Labai greitai. Suvalgėm ledus, keliaujam toliau. Saulė švietė, va, vidury lyja. Skėčio neturim. Bet net cukrinį neištirpsiu. Dar saulė to nepradės. Jokias gamtos išdaigas mūsų neišgąsdins. Raktus reikia surasti. Padarėm 15 000 žingsnių.
Apėjom per 3 valandas. Važiavam pavalgyti.